Mažytė karo nualinta valstybė, atsikūrusi ir nusprendusi būti visiškai nepriklausoma, turėjo kautis iš eilės trimis frontais. Iš pradžių su bolševikais, paskui su bermontininkais, po to su lenkais. Ir šitose kovose ji neturėjo jokių patikimų sąjungininkų. XIX metų pavasarį lenkų kariuomenė pradėjo puolimą prieš bolševikus. Ir jau balandžio 19-ąją buvo Vilniuje. Lietuvių dar tik besikūrenčiai kariuomeniai reikėjo neatsilikti. Bent jau tam, kad lenkai neįsiverštų į vis didesnės Lietuvos teritorijos dalis. Žvalgybai pranešus, kad bolševikai jau apleido Semeliškės, Onuškį ir Perloją, lietuvių pėstininkų pirmasis pulkas gavo užduotį nedelsant užimti šitas teritorijas. Ir toji užduotis pradėta vykdyti. Tiesiant telefono liniją nuo Alytaus iki Daugų, buvo pirmą kartą susidurta su lenkų kariuomenė. Į pamiškę netikėtai išjojo ulonų patrulis. Pulko vadas buvęs tuomet su savo kareiviais, karininkas Ladiga, sukomandavo. Lygiuot, ramiai. Taip pat atsakė ir lenkų puskarininkis, vadovavęs patruliui. Bačnoš, vlevo. Tokiu būdu lietuviai pagerbė lenkų erelius, o lenkai pagerbė lietuvišką vytį. Ir tą kartą išsiskyrė taikiai. Nors, kaip pasakojimo autorius teigia, galėjo visai būti. Deja, tolimesni lietuvių lenkų santykiai buvo paženklinti vis gilėjančios nesantaikos, kurios niekiek nešvelnino tai, kad abipus skiriamosios linijos vieni lenkiškomis, kiti lietuviškomis uniformomis atsidurdavo broliai, pusbroliai ar geri pažįstami. 19 metais, kada Konstantinas Žukas vadovavo Suvalkų frontui, taip einama prieš lenkus. Kitoj pusėj, prieš lietuvius, vadovavo jo suolo draugas Vilniaus tarinės laikais karo mokykloj. Tai jie nusitempė vienas su kitu tiesiogiai telefono liniją ir spręsdavo klausimus, abudu vienas ten paskambindavę. Taip, kad čia visokių situacijų buvo istorijoje. Lietuvių ir lenkų konflikte, man atrodo, lemiamas vaidmuo, dėl ko jis tapo toks įtemptas, tai buvo tas, kad jį veikė, jį skatino imperinės jėgos reiškia, iš rytų ir iš vakarų. Ir trumpai tariant, ot, galiu pasakyti bent iš jau, kiek žinau, nuo genezės šito susidūrimo, lenkų sąmoniai, lietuviai, atsirandantis lietuviai, lietuviška sąmonė, buvo suvokiama ne kaip vat, imanentiška tauta, kurios nusėtas buvo praktiškai visas Europos kontinentas, o kaip intriga. Atskalūnai. Kaip, jo, kaip, nu be abejo, atskalūnai, bet kitas žodis buvo išdavikai. Vat šitas mame, aišku, jisai kilo. Jis kilo dėl to, kad lenkai labai greit pamatė, kad lietuvių judėjimą veikia, koreguoja, netgi skatina, galbūt ir inspiruoja, imperinės jėgos, tai yra tos jėgos, iš kurių principė visas lenkų nacionalinis judėjimas turėtų vaduotis, reiškia, kurias turėtų atmesti. Reikia pripažinti, kad lenkų nepasitikėjimas lietuviais nebuvo visiškai be pagrindo. Pas kareivius pulke yra palinkimas prie bolševizmo. Keletas dienų atgal antroje kuopoje kareiviai iš buvusių rusų kariuomenės buvo pradėję vesti bolševikinę agitaciją, kuri turėjo savo pasiekėjų. Sulaikymui negeistinos agitacijos visi kareiviai buvo privesti prie pasižadėjimo, stojant ant pamatų nepriklausomybės Lietuvos ir jos piliečių savivaldos, klausyti visus valdžios įsakymus. Reikalaujant parašų, 14 kareivių nepasirašė. Nepasirašiusiai tuo jaus buvo pašalinti iš pulko. Tuom nėra visai pasiektas tikslas, nes tarpe kareivius klandžioja tokie išsireiškimai. Prieš bolševikus neisim, su lenkais nesusidėsim. Taktinės sumetimas lietuvių lenkų tikslai buvo tie patys, išvyti iš Lietuvos, ir ne tik iš Lietuvos, apskritai iš tų rytinių, sakykime, tos LDK žemių bolševikų kariuomenė, ir tas buvo sėkmingai padaryta bendromis jėgomis.
Lietuviai vieni nebūtų išvėję bolševikų iš Lietuvos. Tai suprantama. Net su vokiečių pagalba. Pilsudskis, reiškia, Lenkijos kariuomenės vadas, jis tokia turėjo nuostatą su lietuviais vengti. Vengti lietuvius, kaip nors taip griežtai bausti ar naudoti jėgą. Žiūrėdamas į juos taip tėviškai ar patriarchališkai, kaip tokius biški pašėlusius, reiškia, jaunikaičius, kurie galbūt truputį protą prarado. Tai šia prasme, vadinasi, buvo, aš manau, kad Lenkai kai kuriais atžvilgiais galėjo žymiai didesnį spaudimą daryti Lietuvai, eventualiai galbūt ir pražutingus, turint pražutingas pasekmes, bet iš Lenkų pusės irgi buvo toks santūrumo moment. Priešingai, jie, suprantat, armijos stovi, jos trinasi, o Lenkų atstovai atvažinėjo į Vilnių, atvažiuoja Staniševskis, atvažiuoja Vasilevskis ir vyksta derybos. Reiškia, tai aišku, šia prasme, tai yra žestai tokie, nu, pozityvus. Bet vat čia yra ir kita klausimo pusė. Tų derybų priedangoj Lenkai tikėjo sukurti tokį vėl susitarimo įvaizdį. Suprantat, vat susitarimo įvaizdį. O tas susitarimo momentas, jis gali būti pozityvus abiems pusėms. Jis gali būti grįžimas į tą ankstesnį unijinį modelį, kas jau lietuviams buvo visiškai nepriimtina. Tokį Pilsudskio mąstymą matyt bus lėmusi Antantės nota Kolčiakui, pripažįstanti būtent pastarąjį teisėtų Rusijos vadovų. Ta nota buvo pasiūsta 1919 metų gegužės 26 dieną. Ir ją pasirašo visos pagrindinės delegacijų, visų pagrindinių delegacijų vadovai. Prancūzijos, Didžiosios Britanijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Italijos, Japonijos, praktiškai Antantės vadovai. Jis skirta yra Kolčakui, praktiškai ta nota yra pripažinimas, Kolčako pripažinimas kaip vyriausio Rusijos vadovo pripažinimas. Ir kalbant apie Baltijos šalių klausimą, ten labai aiškiai pasakyta, kad Kolčakas, jo vyriausybė privalo nerusiškoms tautoms, kurios yra Rusijos valstybėje, turi būti suteikta plati autonomija. Ir kitas labai įdomus dalykas, labai aiškiai pasakyta, kad nuo buvusios Rusijos valstybės teritorijos yra atskiriamos, kaip atskiros valstybės, Lenkija ir Suomija. Vadinasi, labiau išsilavinę ir geriau informuoti Lietuvos karininkai taip pat galėjo galvoti, kad jei nebūsime su Lenkais, mus paliks Rusijai. Tokios nuomonės greičiausiai laikėsi ir pirmasis Lietuvos generolas, ėmęs vadovauti bolševikų frontui, Silvestras Šukauskas. Kiek kitokią nuomonę turėjo jaunesniosios kartos karininkai. Jų pozicija buvo visiška nepriklausomybė, palinkimas rizikuoti ir nepasitikėjimas Lenkais, o tuo pačiu ir vyresniaisiais vadais. Šioje nuotraukoje generolas Silvestras Žukauskas ir karininkas Laidiga bolševikų fronte. Labai gali būti, kad abiejų kariškių pokalbis čia sukasi apie dažnėjančius nesusipratimus ir būtinybę derinti veiksmus su Lenkų pajėgomis, su kuriomis Laidigos vadovaujama Ukmergės grupė ribosis dešiniųjų sparnu iki pat išvien bolševikus už Dauguvos. Kone kasdien Laidiga praneša Žukauskui apie nesusipratimus su gretai veikiančiomis Lenkų pajėgomis. Prašau jūsų per Antantę įsiaiškinti, ką tai reiškia toks Lenkų veržimas per visą Lietuvą. Nejaugi mes vijom iš Lietuvos plėšikus bolševikus, kad atvadavus ją Lenkų plėšikam ir kolčiakininkam? Jeigu santarvė yra nusistačius atiduoti Lietuvą Lenkam ir kolčiakininkam, tai te pasako aiškiai, prie ko čia ta visa komedija? Valstybė būtent tada kūrė kariškiai. Nebuvo prie Valdemaro kariuomenės kūrimo rimtai susirūpinta ir teko. Turėjo viskas griūti. Iškia, turėjo, vyriausybė turėjo griūti, turėjo iškia, įvykti tą vadinamą karininkų revoliuciją, kuri išrinko naują krašto apsaugos ministrą Velykį, kurį pakvietė naują premjerą ir kurie skelbė savanorių šaukimą. Nebūtų savanorių atėję, nieko nebūtų buvę iš tų mūsų gražių idėjų politikų atkurti Lietuvos valstybę. Tai suprantama, kad kariškiai, kurie
karininkai pirmiausia, kurie šaukė savanorius, kurie pirmus pulkus suorganizavo, kurie vadovavo pirmiesiams mūšiams dėl Lietuvos nepriklausomybės, Alytuj, prie Jiezno, Kėdainiuose. Jie savaime tapo ne tik tai batalionų, pulkų, divizijų vadais, bet savaime tapo ir savotiškais tos valstybės architektais. Aš, stodamas savanoriu į Lietuvos kariuomenę, apsirikau, manydamas, kad dabar tveriama lietuvių kariuomenė bus aukščiaus politikos ir stovės vien ant pamato nepriklausomybės Lietuvos ir jos piliečių savivaldos. Bet dabar, aiškiai matydamas, kad mūsų krašto saugos ministerija nori sutverti kariuomenę, įdant kariauti su nekuriomis politiškomis partijomis, o ne šalies priešais, per tai aš, kaip po kariškis, nenorėdamas įeiti į politiką ir abejodamas, kad politikuojant galima būtų sutverti kariuomenę, kuri galėtų apginti šalį nuo jos išnaudotojų ir kuri galėtų ginti visos šalies reikalus, prašau mane paliuosuoti nuo kariškos tarnybos, nes toliausioje pasilikti nematau jokio reikalo. Šį pareiškimą dar 19 vasario 5 Alytuje karininkas Ladiga įteikė savo tiesioginiam viršininkui karininkui Juozapavičiui. Po to Ladiga iškviestas į Kauną, bet pareiškimas nebuvo patenkintas. Tai nenuostabu, bet tokia nepriklausoma jo kaip kariškio laikysena ir lėmė tolesnį jo gyvenimo dramą, kurios pirmąjį veiksmą galėtume pavadinti Bermontiada. 19 rudenį užsilikusi Lietuvoje vokiečių kariuomenė, priglaudusi savo gretose Bermonto Avalovo baltagvardiečius, iš paramos prieš bolševikus staiga virto naujų grėsmingų priešų. Krizės kulminacija sutapo su Antantės komisijos atvykimu. Lietuvos vyriausybė įsipareigojo laikytis nustatytos demarkacijos linijos, vadinasi, jau nebegalėjo duoti įsakymo smogti bermontininkams net ir prevencinį smūgį. Fronto vadas Ladiga turėjo pasirinkti. Laukti neišvengiamo bermontininkų puolimo ar pulti ir prisijimti už tai asmeninę atsakomybę. Pasitaręs su fronto karininkais, nusprendė pulti. Radviliškio puolimas buvo staigus, sėkmingas ir Šiauliai jau buvo ranka pasiekiami, bet po 2 dienų, nepaisydamas krašto apsaugos ministro ir vyriausio kariuomenės vado Prano Lietuko reikalavimo puolimą tęsti, fronto vadas Ladiga davė įsakymą atsitraukti iki Antantės nustatytos demarkacijos linijos. Kodėl jis taip pasielgė? Labai dažnai tą Niselio komisiją keikia. Kad va, jie padarė ne tą, tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje. Kad va, čia po Radviliškio, juk vis puikiai žinot, Radviliškio Šiaulių kautynės lapkričio 20-22 dienom, kur Lietuvos kariuomenė tikrai patyrė didžiulę garbingą pergalę, bermontininkai faktiškai buvo tose fronto ruožuose sumušti, taip pat Latvijai atakavo ir prie Lėjos pralaimėjimas didžiulis geležinės vokiečių divizijos ir visa kita. Ir atrodo, kad va dabar tos kariuomenės sims, spaus, sumuš, sutriuškins ir išvaris. Nu, taip pas mus literatūrių raš, bet va įsikišo komisija Niselio, pareikalavo atitraukti iki demarkacijos nustatytos linijos ir va lietuviai su ašarom akyse nuo tų geležinkelių atitraukė. Nu, tai taip sakant, buvo pagrindinė tai mūsų toj literatūros, historiografijos tarpukario laikų, štai buvo traktuojama, bet mes pagalvokim ir pasižiūrėkim truputį gal kitaip. O kas būtų buvę, jeigu Niselio komisija būtų neįsikišus? Didžiulė apie 50 tūkstančių vien tik tai Bermonto Avalovo kariuomenė, plus buvo keletas vokiečių dalinių, kurie nepakluso Vokietijos vyriausybės įsakymui ir pasiliko čia iš tos okupuotos teritorijos. Dabar jeigu puola, šitie daliniai išblaškomi, išsklaidomi, jokios drausmės nebėra, kaip dabar šitą anarchinę masę išvest? Plėšimai būtų buvę daug didesnė, negu kad būtų žudynės ir visa kita. Juk prarandama karinis formuotas, suformuotas karinis darinys, jeigu yra nors minimali drausmė, jį galima valdyti. Jam galima įsakyti, esi traukinį išvažiuoti, jam galima sakyti, o kas be gali įsakyti va šitiem išblaškytam tam korpu, tam daliniui. Ir be to, kur garantija, kad ta Vokietija nebūtų
teikusi pagalbos, juk tai buvo jos daliniai. Ji tik tai oficialiai skelbėsi, kad atsisako paklus, bet tai buvo Vokietijos kariniai daliniai. O ir būtų tas viskas ir taip, kad dar būtų, žinote, dar būtų labai, nu kaip, istorikai negali sakyti, kas būtų, jeigu būtų. Bet jeigu pagalvoji visą šitą, tai ko gero, Niselio komisija iš tikrųjų buvo labai rimtas, taip sakant, tas klausimas, ką daryti. Nes jam buvo užduotis evakuotą kariuomenę, išvestą kariuomenę. Generolo Niselio reikalavimai sulaikyti mūsų kariuomenės žygius nebuvo tikraja sulaikymo priežastim. Kada generolas Niselis gavo vokiečių skundą, kad lietuviai juos puola, jis prisiuntė į fronto štabą porą savo delegacijos karininkų, prancūzai ir anglą, reikalaudamas sulaikyti operacijas. Tiems ponams buvo patarta iš kelionės pavargusiems pailsėti ir prižadėta svarstyti generolo Niselio reikalavimus tada, kai jie bus įsimiegoję. Jiems tas pasiūlymas patiko. Tuo pačiu metu vyko puolimas. Vokiečiai antru kart kreipėsi į generolą Niselį su skundais. Vėl buvo prisiųsta pora karininkų, kurie taip pat sutiko pirmą pailsėti. O paskui tas pats kariuomenės vadas jau po to pokalbio su Niseliu ir kai Ladyga atsitraukė vis tik prie demarkacijos linijos, iškviečia Ladygą į Kauną ir dabar jau jam tikrai grėsia tribunolas. Dėl to, kad tai yra nepaklusimas įsakymui. Jūs turbūt kaip kariškis tą taip ir... Teisingai. Ir ką? Jeigu kaip kariškis, tai jis turėjo būti nutiestas, bet jis nebuvo nutiestas. Kas čia iš tikrųjų suveikė toje vietoje? Kokia čia buvo lemiamas veiksnys? Va šitie būtent ta polemika, tarp kitko, netgi jo pats Niselis ten tarpininkavo, kad ir Ladygos nebaustų sparkiai. Šiaip jau prašymų tai sunku būtų pavadinti. Lietuvos atstovų prie Antantės misijos telefonogramuose tiesiai sakoma, kad su Niseliu nebeįmanoma susikalbėti, kad jis įniršęs, kad jo netenkina Lietuvos vyriausybės atsakymai. Ir paskiausiai telefonograma, kurioje perdodamas įsakmus reikalavimas, tuoj pat nutraukti bylą ir gražinti Ladygą į fronto vado pareigas. Atsakymų laukiama iki tos pat dienos, gruodžio 7 vakaro. Vyriausiajam kariuomenės vadui pulkininkui Pranui Lietukui beliko nusileisti. Ką būtų reiškusi byla prieš Ladygą dėl šaulių operacijos sustabdymo? Tai būtų reiškusi, kad Lietuvos vyriausybė, Lietuvos valdžia teisė žmogų, kuris padeda Antantė. Vis dėlto tai buvo situacija, kai savarankiškus kariškių sprendimus lėmė aiškus motyvai. Prie Radviliškio ne tik apsigynėm, parodėm ir savo gebėjimą derinti veiksmus vardan kolektyvinio saugumo. Visiškai kitokią situaciją ėmė formuoti tuo pat metu bolševikinės Rusijos pasiūlytos taikos derybos. Ne iš karto buvo suvokta, kad būtent jos supančios lietuvių veiksmus ir ne tik artimiausiais metais. Pati pradžia derybų lietuvių su bolševikais. Tiesiogiai susijusi su pačia pradžia Lenkų žygio į Kijevą, praktiškai į rytus, reiškia prieš bolševikus. Nes čia tokia pikantiška situacija. Lenkai pradeda žygį neva tai prieš bolševikus. Bet kita vertus, tas žygis neva tai prieš tam, kad vaduotų Ukrainą iš bolševikų. Bet realiai daug kas matė čia paprasčiausią Lenkų ekspansinį tokį išpolį ir žiūrėjo tai skeptiškai. Nuo bolševikų taikos pasiūlymo iki derybų pradžios praėjo net 8 mėnesių. Per tą laiką amerikiečiai ėmė trauktis iš Europos politikos. Vilsono tautų apsisprendimo ir kolektyvinio saugumo idėjos prarado populiarumą. Buvo grįžta prie įprasto galių pusiausvyros principo. Ir Britų Pabaltijo misijų vadovo Talenso slaptame rašte Lietuvos vyriausybei buvo išdėstyta oficiali Didžiosios Britanijos nuomonė. Britanijos vyriausybė mano, kad ji neturinti teisės vartoti spaudimą prieš Baltijos valstybių laisvą iniciatyvą. Jos pačios gali spręsti, koks veikimas geriausiai tarnaus jų tautiškam būviui apsaugoti.
jos pačios laisvai turi nuspręsti, ar daryti su sovietinė vyriausybė sutartis ir jeigu daryti, tai kokios rūšies. Jei Baltijos valstybės veiks bendrai, kaip rodos ir ruošiasi, tai jos turėtų mokėti valdyti situaciją. Bet pokalbėje su nustebusiais Lietuvos atstovais Talensas užsiminė ir apie priešingą nuomonę, kuri dėja esanti neoficiali. Tad lietuviai turėjo suprasti tokių derybų rizikingumą. Vis dėlto 20-ųjų pavasarį delegacija išsiruošė į Maskvą. Petras Klimas tuomet prisimena, kaip vos atvykę ir dar nespėję po kelionės pailsėti, čia pat viešbutyje gavo pirmąjį siūlomą sutarties punktą. Remdamasi Rusijos Federacinės Socialistinės Tarybų Respublikos paskelbtąją visų tautų teisę laisvai apsispręsti lygijoms visiškai atsiskiriant nuo valstybės, kurios sudėtyje jos yra, Rusija be todairos, vis sekih zadnih mysliai, pripažįsta Lietuvos valstybės savarankiškumą ir nepriklausomybę su visomis iš tokio pripažinimo einančiomis juridinėmis sėkmėmis ir gera valia, padobrai volė, visiems amžiams, neviečinai vremena, atsisako nuo visų Rusijos suvereniteto teisių, kurių ji yra turėjusi lietuvių tautos ir jos teritorijos atžvilgių. Tačiau vėliau paaiškėjo, kad visi momentai, visi klausimai tame tarpe ir va šitie principiniai gali būti išspręsti tokiu atveju, jeigu lietuviai sudarys sąjungą, karinę sąjungą su rusais ir kitais žodžiais tariant smoks lenkams į nugarą. Bet lietuviai vis tik nesiryžo rašytis tokių sutarčių, nes buvo spaudimas iš vakarų. Vakarai sakė taip, prašau, sudarykit taikos sutartį, bet jokių karinių, reiškia, įsipareigojimų. Čia vat atsiribojimas buvo toks labai aiškus ir kadangi lietuviai nesirašo, tai nėra pripažinimo ir teritorija neaiški ir taip toliau. Ir 2 mėnesius derėjusi tol, kol armijos jau rusų visai netoli buvo Lietuvos. Ir va čia buvo jau, žinoma, toks force majoro situacija. Galėjo eiti iš viso kiaurai, galų galia delegacija iš tikrųjų nežino visų aplinkybių ten Maskvoje. Liepos pradžioje Lenkija, nebepajėgdama stabdyti bolševikų puolimo, kreipėsi pagalbos į SPA konferencijos dalyvius. Lenkams buvo patarta skubiai susitaikyti su lietuviais ir atiduoti Vilnių. Ar Lietuva jį apgins, abejojo Lenkų delegacijos vadovas Grabskis. O jūs ar apginsite, atšovė britų premjeras Lloyd George'as. Ir Lenkai tada jau, kai jie puolami bolševikų ir spaudžiami, 20-ųjų Liepos 4 pripažįsta Lietuvą de facto, ar ne? Visa fakto virtinė. Liepos 7 siūlo sudaryti bendrą frontą prieš bolševikus, o Liepos 10 SPA pasižada net Vilnių atiduoti. Bet jau čia iš reikalo, nes jos spaudžia. Taip. Čia vat, buvo momentas tikrai unikalus, sakyčiau, kada buvo galima rasti optimalų sprendimą, objektyvų sprendimą, patenkinantį visas konfrontuojančias pusės, visos kažką būtų gavusios. Va, mes unikalus. Tuo padarėm Liepos reiškia, 12 sutartį su rusais. O mes, reiškia, mes nuėjom lengvesniu, paprastesniu keliu. Reiškia, aiškesnių kelių ir žinoma, vat tokį modelį. Čia pralašim. Nu, istoriškai žiūrint taip, reiškia, žiūrint iš šių dienų, kada gali laisvai modeliuoti, reiškia, čia dėlioti jėgas ant popieriaus ar galvoje, taip, bet tada vis tik buvo labai sudėtinga padėtis ir aš, taip sakant, neskubėčiau teisti. Tiesiog tik tai vardinčiau kaip šansą, teorinį šansą, kuris buvo tikrai prarastas. Gal ir nereikia stebėtis, kad toks Lenkų pasiūlymas laikinai atiduoti Vilnių lietuviams atrodė nepatikimas. Užtat Rusija Vilnių žadėjo amžinai ir užtikrintai naudojo jį kaip sūrį pelėkautose. O ko verta buvo toji Liepos 12-osios sutartis, paaiškėjo labai greitai. Ir pirmieji tai patyrė kariškiai, vykdė vyriausybės nurodymą atsiimti Vilnių. Generolas Ladiga vėliau rašė, dėl žygio į Vilnių buvau netekęs galvos, o man patikėtos dalis stovėjo arčiausia. Nebesulaukdamas įsakymo, Ladiga pats kreipėsi į tuometinį vyriausio štabo viršininką generolą Nastopką ir gavęs nurodymus išsiuntinėjo įsakymus pulkams nuo Turmanto iki Druskininkų pradėti žygiuoti į Vilnių iš anksto nustatytomis kryptimis.
o pats su fronto štabu sėdo į traukinį ir leidosi pirmin su priešakinėmis linijomis. Reikėjo skubėti pasiekti Vilnių anksčiau už bolševikus, bet ties Rikantais traukinį apšaudė nespėję pasitraukti lenkų kariai. Apsiginti pavyko, bet lemiamos valandos buvo prarastos. Kai štabo sąstatas pasiekė Lietuvą ir paaiškėjo, kad ten jau šeimininkauja bolševikai, pasiruošė tolesniam žygiui Lietuvos gilumą, kai Kaišiadorių, Prienų, Jiezno kryptimi. Ladiga jiems pasakė, kad už lietuvių užimtų pozicijų palei geležinkelį Valkininkai Marcinkonis lenkų nėra ir raudonajai armijai ten nėra ko eiti. Korpuso vadas su mano pageidavimais visiškai sutiko. Savo korpuso žygiavimo kryptį pakeitė ir dar prie manęs korpusui įsakė toliau žygiuoti pagal geležinkelio liniją Lentvaravas, Varėna, Gardino link. Vienas mano kelionės tikslas vadinas pavyko. Dabar reikėjo pasiekti kitą. Tai yra mūsų kariuomenę įvesti į Vilniaus miestą. Šiuo reikalu betgi jau sutikau daugiau kliūčių. Korpuso vadas, neatsiklausęs Maskvos, negalys leisti mūsų kariuomeniai eiti į miestą ir pasidalinti kareivinėmis. Užklausėme Maskvos. Iki gausime iš ten atsakymą, korpuso vadas mus visus pasikvietė pietų. Po pietų perėjome į saloną ir gėrėme kavą. Ja begeriant gatvėj, Jurgio prospekte, pasigirdo garsų šauksmai valio, ura. Kad buvo šaukiamo ura, tai manęs nestebino. Bet išgirdus valio, buvo nesuprantama. Priejas prie lango pamačiau, kad mūsų kariuomenės pėstininkų būrys žygiuoja Jurgio prospektu. Prišokęs prie korpuso vado paprašau sutikti su įvykusiu faktu ir leisti pasidalyti kareivinėmis. Vadas Gaja sutiko ir iš savo pusės paprašė mūsų kariuomenę sulaikyti žygiavus, norys tarti žodį. Čia pulkininkui Ladigai, pelniusiam du vyčio kryžius kovose prieš bolševikus, teko praryti ypatingai karčią piliulę, leisti priešo vadui kreiptis į savo karius. Negana to, Pravdoje po poros dienų buvo rašoma, kad lenkus ties Vilniumi sumušė jungtinės lietuvių ir bolševikų pajėgos, o Šičerinas demonstratyviai dėkojo už pagalbą. Rusai sakė ura, nes kaip jie interpretavo? Vo, družba litovskava ir sovietskava narodov, va taip va. Principe, jie stengiasi pateikti pasaulį, buvo tokios nuostatos, kad Lietuva ir Sovietų Rusija veikia vieningų frontų prieš Lenkiją. Ir šitoks vat, faktas žygiavimo buvo, nu, lyg ir įrodymas ar vaizdinė tokie vat, public relations savotiški, kurie vargu ar tarnavo Lietuvai žiūrint, reiškia, nu, net jie ir labai konkrečiai ar ten kažkokie specifinė situacija, o jau nekalbant platesnių požiūrių žiūrint. Nes tuo pačiu metu, kai, reiškia, ta, sakykime, ta divizija ten ir pražygiavo, ten kažkas valio sušuko, tuo pačiu metu į Vilnių atsikelia Kapsukas ir Angarietis, reiškia, tai yra praktiškai Rusijos jėgos, ir pradeda atvirai, ne šiaip, atvirai ruošti ginkluotą sukilimą Lietuvoje, vat Lietuvos teritorijoje. Vilniuje bolševikai tuoj pat įkūrė savo revoliucinį komitetą. Lietuvių kariuomenė buvo priversta atsitraukti. Pagaliau suvokusi, kas vyksta, Liepos 22-ąją Lietuvos vyriausybė įvedė karo stovį ir paskelbė mobilizaciją. Ir sutiko svarstyti Lenkijos ir Baltijos valstybių sąjungos klausimą. Rusija rugpjūčio 6-ąją įsipareigojo išvesti Raudonąją armiją iš Vilniaus iki rugsėjo 1-osios. Tik tai tada, kai lenkai davė bolševikams atkirti prie Vyslos, lietuviams atsirado reali galimybė pagaliau imti kontroliuoti sutartimi atgautas teritorijas. Rugpjūčio 21 Lietuvos krašto apsaugos ministras Konstantinas Žukas pateikė ultimatumą Sovietų Rusijos karo komisarui Trockiui. O rugpjūčio 23 paskyrė naujų Lietuvos armijos vadų pulkininką Ladigą, kuriam tiesa gerokai priekaištauta už broliavimąsi su Gajumi prieš mėnesį bolševikų užimtame Vilniuje. Rugpjūčio 24-ąją lietuvių kariuomenės dalys ilgai laukusios prieigose pagaliau pajudėjo į patį miestą, gavusios užduotis kontroliuoti bolševikų pasitraukimą, kad nebūtų išvežta įkaitų ar turto. Pajutę kontrolę, bolševikai išreiškė nepasitenkinimą Vilniaus komendantui Kurkauskui.
Jis informavo apie pretensijas armijos vadą Ladygą. Armijos vadas nematė reikalo nulaidžiauti. Atsakymui į rusų pareiškimą duokite sekantį. Čerezvičaika su visu savo štabu turi apleisti Vilnių nevėliaus 24 valandos 26 rugpjūčio. Kontrolė ant stoties Vileika pasilieka. Galutinis atsitraukimas iš Vilniaus turi būti atliktas nevėliaus 24 valandos 27 rugpjūčio. Rugpjūčio 18-ąją Lenkai sumušė Raudonąją armiją prie Vyslos ir Lenkų bolševikų frontas artėjo prie pietinės Lietuvos sienos ne dienom o valandom. Kauno žinios pasiekė ne iš karto. Lietuvos armijos vadas generolas Stasys Nastopka, generalinio štabo viršininkas generolas Maksimas Katchė ir majoras Jakaitis rugpjūčio 19-ąją Kauno geležinkelio stoties bufete sukėlė skandalą. Veikiausiai per garsiai pasakė, ką galvoja apie veikiančius politikus, nes visi trys kitą dieną buvo pašalinti iš užimamų pareigų. Tokiomis aplinkybėmis Ladyga paskirtas armijos vadu, o tai, kas vyko per artimiausias savaitės, jis pats po metų apibūdino šitai. Prie susidėjusios situacijos, tik gal aklas neįvertintų tinkamumo pozicijų linijos, Gardinas Lipskas Augustavas. Vyriausias kariuomenės vadas nors ir sutiko su šiuo sprendimu ir jis jau buvo pradėtas vykdyti, bet bevykdant prasidėjo delsimas, susilaikymas, kai kurie mūsų kariuomenės vienetai buvo pakeliui sulaikyti, kai kurie iš vietų nepajudinti. O reikia pasakyti, kad tuomet mūsų kariuomenė buvo laisva nuo kitų rūpesčių. Sienos apsaugai su rusais galima buvo tenkinti minimumų kareivių kontroliai tvarkyti. Svarbiausias tada mūsų rūpestis buvo Lenkai ir čia mums svarbu buvo sutelkti visas jėgas. Laikas bėgo. Mes nesusitvarkėme nei ofenzyvai, nei defenzyvai prieš Lenkus. Vyriausias karo vadas, pulkininkas Žukas ir ponas Klimas, važinėdami po kariuomenės dalis, ramino karininkus. Esą Lenkai visam pasauliui paskelbė Lietuvos nepulsį. Tuo tarpu sekant Lenkų žygius, buvo matyti priešingų taikingumų ir reiškinių. Pirmųjų dienų armijos vado įsakymai Marijampolės grupei rodo pastangas sutvirtinti pietinę sieną. Pirmiausia tam, kad Lietuvos teritorija negalėtų veržtis besitraukiančios Raudonosios armijos atplaišos. Rugpjūčio 26-ąją į Kauną atvyko Lenkų delegacija su pasiūlymais arba išdėstyti lietuvių pajėgas prieš Raudonosios armijos pozicijas ties Gardinu ir garantuoti, kad rusai nesmoks Lenkų užnugarin, arba praleisti Lenkijos kariuomenę per savo užimtas sritis į bolševikų užnugarį šiauriau Gardino. Neutraliteto supančiota Lietuva negalėjo priimti antrojo varianto, bet pirmasis atrodė svarstytinas. Tuose derybose, kai Lenkų delegacija rugpjūčio gale atvažiuoja į Kauną, kokios jau ten be derybos, Lenkai reikalauja pasitraukti prie Fošo linijos, nes Lietuvė jiems trukdo supti Gardiną iš užnugario. Nu, kaip tik čia buvo derybos. O priešingų atveju taip ir išvažiuoja Lenkai, nusprendė, kad lietuviai turbūt susitarė su bolševikais saugoti jų dešinį sparną. O čia buvo, mano supratimu, čia buvo šansas, tikrai optimalus. Praleist Lenkus. Vėl, Bet žiūrėkit, yra toksai, reiškia, memuaruose aprašyta ir Žukas ir Ladyga, tiesa, jie būdų datas nurodo netikslės, kai jie dalyvauja mažojo Seimo posėdyje. Ir ateina ne kokios strategijos derinti, o principinės direktyvos gauti. Mes laikomės neutralumo ar ne? Ir čia Žukas jau neladiga pasako, mes laikomės neutralumo ir negalim pasitraukti. Nu tai čia šitas momentas, tai yra, suprantat, tai yra liudijantis, kad labai miglotas buvo supratimas apie neutralitetą. Taip švelniai dar pasakysiu. Ar gali valstybė laikyti save neutrali, kuri savo teritorijoje laiko vieną iš kariaujančių pusių kariuomenę ir dar bando kitą kariuomenę įtikinti, kad, reiškia, jinai neturi teisės eiti šitą teritoriją. Jis bando apriboti, apibrėžti būtent tą svetimą kariuomenę, ne savo. Tai reiškia, šita politinė direktyva buvo kapitali klaida. Taip. Bet Lenkų delegacijai dar tebesant Kaune atėjo žinios, kad Lenkai puola pietų fronte. Įsivaizduojate, jeigu buvo įsakyta
Jeigu pasirodytų kartais tą liniją perėtų Lenkijos kariuomenė, ją į ją nešaudyt. Ir kada prasidėjo puolimas... Iš Kauno toks įsakymas. Taip, buvo toks įsakymas. Ir kada prasidėjo puolimas, tik tai apie 12 valandą susigaudė, kad jau, kai apsupimėm papuolė, kai kurios karinės dalys, kad Lenkai iš tikrųjų puola ir įsakė priešintis, kada jau kai kurie pulkai buvo apsupti. Ir be to Lenkų operacijos buvo tikrai labai gerai ir buvo pagrindiniai smūgiai tarp pulkų skiriamųjų linijų. Kodėl Lenkai tuomet puolė? Galbūt tie, kurie jau planavo žygį į Vilnių, bijojo, kad deryboms pavykus neliks tokiam žygiui pateisinimo ir reikės jį atidėti neribotam laikui. Ar galėjo lietuviai tada susilaikyti nuo atsakomojo puolimo? Mažajame Seime kalbėjo krašto apsaugos ministras Žukas, kuris buvo linkęs vengti puolamųjų veiksmų. Ir kariuomenės vadas Kazimieras Ladiga. Tada jis ištarė ir plačiai vėliau nuskambėjusią frazę. Dabar arba niekados, užteks kelis kart iššauti ir Lenkų vištos išsisklaidys. Ar tikrai Ladiga buvo tuo įsitikinęs? Gal veikiau jis norėjo pasakyti, kad erelis įsibrovęs į svetimą teritoriją jau nebe erelis. Rugsėjo 1-ąją Ladiga jau buvo fronte ir tikslino operacijos planą. Jis regis nedvėjojo tuo, kad įmanoma suderinti skubos tvarką permestų pulkų veiksmus. Bet įtikinėti abejojančius tikrai nebuvo kada. Štai majoras Čaplikas savo pulkui duotą ekstremalią užduotį iš vis palaikė išdavystę. O Marijampolės brigados vadas Glovackis aiškino kariams, kad puolimas esas tik demonstracinio pobūdžio. Vis dėlto puolimo pradžia buvo sėkminga ir karių nuotaika pagerėjo. Bet po poros dienų Lenkai, būdami gerai informuoti apie lietuvių veiksmus, perėmė iniciatyvą. Tęsė puolimą iki rugsėjo 10-osios ir pasiekė Fošo liniją sustojo. Tuomet kreipėsi į lietuvius dėl paliaubų. Susitarimas buvo pasiektas, bet dar iki paliauboms įsigaliojant lietuviai suskubo atsiimti Seinus. Tai rugsėjo 12-ąją. Tiesiogiai Seinų operacijai vadovavo fronto vadas Glovackis. Kariuomenės vadas Ladiga tuo tarpu buvo Kaune. Pasiektos paliaubos jam pasirodė tinkamas momentas jau kelis kart atidėtoms vestuvėms. Tik paskui šis įvykis tapo dar vieną dingstimį jį apjuodinti. Juo pikčiau, kad nebuvo galimybės suversti jam visą atsakomybę už išpuolį į Seinus, kuris kaip tik ir užtraukė būsimą Lenkų puolimą, kainavusi lietuviams jau ne dešimtis, o šimtus gyvybių. Deja, apie tokią perspektyvą tuomet nepagalvota. Rugsėjo 13-ąją apsilankęs Lydoje Čičerinas dar pažadėjo Raudonosios armijos paramą kovoje su šlėktine Lenkija. Ir tuometinis krašto apsaugos ministras Konstantinas Žukas, Lenkijos generalinio štabo pasiuntinių teigimu, atvirai pasakęs jiems, kad geriausias Lietuvos nepriklausomybės garantas esanti Sovietų Rusija, ne Lenkija. Ko tuomet begalima buvo tikėtis iš rugsėjo 16 prasidėjusių Lenkų lietuvių derybų Kalvarijoje? Lenkai pateikė reikalavimą atsitraukti iki Fošo linijos. Suvalkų kelių mazgas jiems buvo žūtbūtinai reikalingas jau suplanuotai operacijai kodiniu pavadinimu Nemunas. Lietuviai bandė tempti laiką. Lenkai derybas nutraukė. Paliaubų pabaigos data rugsėjo 19-oji artėjo nenumaldomai. Lietuvoje tuomet niekas nesiryžo priimti sprendimo trauktis, kuriuo būtų išvengta bereikalingų aukų ir išsaugotas šansas išlaikyti Vilnių. Kariškiai laikėsi prieš mėnesį nustatytos strategijos siekti linijos Gardinas Lipskas Augustavas. Naujos strategijos tiesiog nebuvo. Rugsėjo 19-ąją fronte įtartina ramybė. Neturėdami gilesnės žvalgybos, lietuviai nenumanė nei apie realią Lenkų pajėgų koncentraciją, nei apie būsimo puolimo mastą. Kadangi Seinų rajone susitelkusi Lietuvos kariuomenė, okupuodama mūsų pačių teritoriją, kausto mūsų jėgas ir neleidžia mums laisvai veikti prieš bolševikus, divizija gavo užduoti išvalyti lenkiškas teritorijas nuo lietuvių kariuomenės ir išvyti ją iš Seinų rajono už maršalo Fošo linijos. Aš ketinu tvirčiau apsidrausti nuo tolesnių lietuvių puolimų ir padaryti jų jėgas nekenksmingas ilgesnį laiką. O tai galima pasiekti tik visiškai sumušus tieseinais susikoncentravusi priešą. Tarp kitko, kada Lenkai planavo šitą operaciją, nėjo kalba, kad lietuviai gali atsilaikyti. Buvo tik tai klausimas, kada Lenkai užims tą teritoriją. Buvo tik toks tai klausimas. Ir būti, tai buvo mes daugiau kaip penkis kart didesnės pajėgos. Abi tautos
abu įėjo į savotišką klavietę, reiškia, ir ne viena nebegalėjo atsitraukti nuo savo pozicijų. Visuomenės opinija Lietuvoje antilenkiška, Lenkijoje antilietuviška. Lenkija, matot kaip, Lenkija pretendavo į didelę valstybę, didelės valstybės statusą. Tai tokiu atveju reikia ir parodyti didelę sielą. O kaip tik to šitas didelės sielos ir pritrūko, nes vis tik lietuvis buvo nelygiavertis partneris. Tai dabar koks gali būti elgesys? Galima, reiškia, su tuo nelygiaverčiu partneriu ir elgtis, reiškia, taip sakant, naudotis jo silpnybėms. O galima vis tik tai įvertinti jo pozityvų momentą ir daryti nuolaidas ten, kuris silpnas. O tai būtų čia stipraus pozicija. O Lenkija, dėja, padaryti protekcijų, aš kaip sakyčiau, vat, Lietuvai reikėjo protekcijų, akivaizdžiai, viena niekaip, o protekcijai suteikti reikėjo kokybių. Ar galėjo tada ką nors iš esmės pakeisti ir tas simbolinis specialus įsakymas Lenkų pirmajam legionų pulkui? Šis karas mums yra nemaloniausias iš visų karų, kokius Lenkija kariavo. Ne mes pirmi pradėjome šį nelemtą karą. Kareiviai, jeigu einate į lauką prieš lietuvius, eikite ne su neapykanta, kaip prieš mirtinus priešus, bet kaip prieš savo paklydusius brolius. Tas įsakymas žiūrėti lietuvius kaip paklydusius brolius yra nu, tam tikras pliusas lenkams, iš čia, jeigu mes žiūrime iš mūsų pozicijų, kaip jį nugalėtojus, kaip pralaimėjusi pusė. Tam tikra satisfakcija, kad į mus nežino kaip į bolševikus, bet tai visiškai nereiškia, kad mūsų kovos su Lenkais su Volkijoje buvo mažiau tikros negu kovos ten, sakykime, su bolševikais ar bermonininkais. Jos buvo tokios pat, netgi priešingai jos, kaip rašė mūsų tų kovų dalyvė, jos buvo pačios skaudžiausios ir pačios žiauriausios kovos su Lenkais. Ir pačios sunkiausios, kadangi Lenkai buvo, aišku, taip įmant, tuo metu, aišku, požiūriu, Lenkai buvo stipriausias mūsų priešininkas. Dabar bolševikai sėdi gardinė ir žiūri, aišku, kaip lietuviai stumdasi su Lenkais ir vyksta, laikas eina, beveik pusę mėnesio praėjo, masė be jaukų Lietuva ten susudėjo. O jie savo sėdi. Ir jiems tas, jie laimi laiko, nes jie sprendžia tuo metu Vrangelio klausimą ir taip toliau čia. Vat koks principas. O kai tik pamatė, kad jau Lenkai pereina iniciatyvą ir jau lietuvių vaidmuo išsisėmė, jie iš karto sudaro su Lenkais principinę sutartį, palikdami lietuvius Lenkų įtaką. Vat kokia buvo išdava galų gale. Tai čia, reiškia, Šitas momentas, jis mano supratimu, nu vienas turbūt pačių nesėkmingiausių. Kažin ar Ladiga būtų pritaręs pasitraukimui, net jeigu jo tuomet būtų paklausta. Jis iki paskutinės akimirkos buvo nusistatęs stiprinti frontą, pritraukti rezervą ir netgi tikėjosi rusams traukiantis užimti Gardiną. Likusias Vilniuje jėgas nurodė koncentruoti ant kelių vedančių į miestą. Vyriausio kariuomenės vado Žuko įsakymas faktiškai reiškia užnugario atitraukimą ir susitaikymą su pralaimėjimu. Prie vykdymo jūsų įsakymo numeris 1185, neturėdamas užduočio kariuomeniai, atsakomybę už gynimą šalies ir už kariuomenę nusiimu. Žukas tuomet paleido Ladigą 3 dienoms atostogų. Ant mano telefonogramos numeris 316 nuo 27 rugsėjo dienos 1 valandos tamsta davėte man atostogas ant 3 dienų. Prie šio didžiai svarbio momento dėl mūsų šalies tas manęs netenkino. Prie susidėjusio aplinkybių iš priežasties įsakymo numeris 1185 prašau mane paliuosuoti nuo užimamos vietos. Formaliai Ladigos atsistatydinimas buvo priimtas tik spalio 2-ąją, o vėlesnis įsakymas skelbė jį buvus atostogose net nuo rugsėjo 22-osios. Tai yra nuo Lenkų puolimo pradžios. Iki pat spalio 2-osios, kai armijos vadu vėl paskirtas Silvestras Žukauskas, kurio vadovaujama Lietuvos kariuomenė artėjant Želigovskiui paliko Vilnių Antantės atstovų žiniuje. Paskui, kai Vilnius buvo prarastas, speciali Seimo komisija ieškojo netekties kaltininkų. Bet taip jų ir nerado. Komisijos protokolai kažkodėl dingo. Įvyko katastrofa.
Lenkai paėmė Vilnių. Sakoma, aš kaltas. Tiesa, aš save kaltu laikau, kaip jau nekartą minėjau, tik tiek, kad visų mėnesių anksčiau prieš Lenkų žygį su savo vyriausybe ir vadovybe nenutraukiau ryšio ir nepasielgiau visai savarankiškai kariuomenės veiksmuose prieš Lenkus. Konstantino Žuko pavardė Ladigo straipsnėje nepaminėta, bet jis visą tai priėmė tiesiogiai sau ir reagavo griausmingu atviru laišku. Ladiga į Žuko kaltinimus neatsakinėjo, visi kiti dramos dalyviai tylėjo. Po to Ladiga buvo išsiųstas mokytis Čekoslovakijos generalinio štabo akademijoje ir grįžęs tapo generolu, tiesa neilga. 27-aisiais išleistas į atsargą, kaip ir visa plejada kitų nepriklausomybės kovas praėjusių vadų, atvirai reiškusių savo nuomonę ir nebijojusių atsakomybės. Juos pakeitė kiti, sukalbamesni. Atėjus 40-iesiems iš gausaus būrio veikiančių generolų nebuvo kam įtikinti Smetoną, kad okupacijai pasipriešinti būtina ir įmanoma. Atsargos generolas Ladiga bandė, bet Smetona net nesiteikė išklausyti. Pasitraukti į vakarus okupacijos išvakarėse Ladigai atrodė taip pat neįmanoma, kaip gaisrininkui apleisti degantį namą. Ir už šį nusistatymą jis netrukus sumokėjo gyvybę. Kol pasaulis nepakeis savo žemos vertės idealų krikščioniškais idealais, karas neišvengiamas. Tad stovinčių valstybių priešaky vyrų pareiga visą krašto santvarką persunkti žmogaus vertybės pažinimu. Aišku, ginti laisvą, nepriklausomą valstybę tą gali laisvi, pilnateisiai, savarankus piliečiai. Dabar tik lieka rūpintis, kad būsimose grumtynėse neprarasti savo laisvių ir teisių.